Nu, tai pirma treniruotė visada būna viena iš lengvesnių, bet buvo gera treniruotė, daug nuveikėm, o jis pasiekmes jausim vėliau. Tas fizinis įdirbis vis tiek teko sportuoti prieš pirmą treniruotę. Jaučiasi, kad, na, ne taip visai atėjęs po atostogų? Ne, tai aišku, jaučiasi labai ir dėl to ir bandžiau palaikyti formą, kondiciją, nes laiko daug nėra ir, žinot, reikia būti pasiruošus ir reikalavimai dideli, tai nebuvo to laiko grinai atostogauti, tai bandai suderinti ir atostogas, ir treniruotės, ir ta, kad kondicija išliktų, nes vis tiek, kai su metais jau eini link trečios dešimties, tai negali, kai seniau būdavo nieko nedaryti, ateiti ir viskas vėl normaliai, dabar reikia palaikyti tą sportinę formą. Yra keletas naujokų rinktinėje, kaip ar teko jau artimiau susipažinti? Ne, nu, artimiau, čia žinot, viskas savaime atsitinka, tik reikia laiko, tai žiūrėsim, eisim į salę ir, manau, visa komanda lipdys. Ar turėjai daug laiko pasiruošti šiai stovyklai, kol vis tavo žaidimas aspektus tobulinti? Nu, kaip ir turėjau, kaip ir neturėjau, tas laikas vis tiek yra toks, kad buvo 3 savaitės, ar kiek po sezono tu turi pailsėti, tai sportavau su treneriu Stanislovaičiu, tai viskas buvo koncentruota ties fiziniais dalykais, ne kažkojais krepšinio, bet jau nuo šiandien pradėsim eiti į salę ir tada vėl tą kamulį rankas reiks imti, o žinot, tas 3 savaitės, tai nebuvo ilgas laiko tarpas, bet man čia dar gavosi vienam geriausiu, kai kuriam žaidėjom iš vis beig tiesiai turėtų užžiūrėti rinkinę, kaip futbolininką. O iš tikrųjų, na, tie, kurie prisijungs vėliau, kaip manote, pavyks jiems įsijungti į bendrą žaidimą, į bendrą planą rinkti? Aš manau, kad pavyks, žinot, vis tiek atvažiuos žaidėjai, gal iš tiek pavargę bus, bet bus geroj formai tiesiai po sezono. Tie deriniai vis tiek daugmaž panašios, visi žinom tą rinktinės bruožą ir žaidėjai ne pirmas kart rinktiniai susižaidė, tai svarbu, kad ta fizinė kondicija būtų gera, o ten tie labai viskas greitai eina, manau. Vis tiek su tokiais žaidėjais kaip Šaras ir tokio lygio, tai tas visas yra labai lengvai pagaunamas žaidimas kartu. Lina, jau ne kartą klausta, bet vis dėlto šiemet imsitės lyderio vaidmens? Tai suprantat, parodys pačios varžybos krepšinis, kai viskas seksis ir žiūrėsim, tai žinom, kaip bus, tai bus. Bet baimės pas mane tikrai nėra. Pirmoji treniruotė praėjo, ar trūko brolių? Koks dabar yra rinktinės veidas, nesant jiems čia? Be bairiukų. Be bairiukų? Ne, tai brolių visada trūksta, žinot. Bet susiklostė, kaip susiklostė. Ir vis tiek ta treniruotė smagi buvo. Viskas gerai.